Kaip pasakyti, kiekvieną kartą nustačius tam tikrus parametrus, tu juos gali išsisaugoti. Arba, kaip sakiau, kuriesi ant blank page'o, tai ant nulinių parametrų susikuri savo parametrus ir tu juos išsisaugai. Tai ką aš dabar dariau su Audiotonas test. Tai aš susikūriau savo aplinką būtent, aplinka kūrėsi, nors ar tau, nežinau, ar tą pasakot ar ne, nes tau greičiausiai to nereikės. Tu dirbsi pasirinkus bet kurią Ernesto vieną ir aplinkos yra labiausiai skirtos naujam garsistam arba naujam projektam. Jeigu tu jau esi įgudus ir turi didelį projektą, tu susikuri naują aplinką, susikonfigūruoji ir jeigu sekantį kartą tas atlikėjas atvažiuos, tu spusteli vieną mygtuką ir tu turi visus savo atlikėjo parametrus. O koreguot gali tuo metu, kaip paleidė? Gali. Visą laiką gali. Arba gali užrakinti, kad niekas nekištų nagų. Ir tada jau niekas nepakoreguos. Arba pati bent jau žinosi, kad negalima koreguoti to dalyko. Na, ta prasme, kaip jau paleidė tenai, o čia tuo metu galvoju, kažką dar reikia greitai pakoreguoti. Gali ant viršaus koreguoti? Gali. Visą laiką, kol tu esi pasirinkus tam tikrą biblioteką, tu tuo metu gali redaguoti viską. O tą paskui išsaugot per redagavimą į naują? Viskas. Tu tiesiog kabini spyną šitoj vietoj ir tu negali daugiau daryti nieko ant jos. Kuriesi naują projektą, pasiemi, tarkim, 29. Store. Ir... Palauk sekundę. Kiam 9. Čia nukopijavau. O, sukurt man įdomu. Ką? Sukūrimą? Nes aš kopijavau, paskui perkeičiau pavadinimą ir redagavausi pagal savo. Šona susikūriau, ką tik, palauk, reikia susirasti. Channel link. Ne, čia linkas. Palauk, kur copy pastas, clearas, insertas. Ne insertas. Jeigu rekolinant. Ne. Rekolinant tai iš kažko. Aš žinai kaip dariau, aš kopijavausi ir tada pervadinau ir taip gausi man naujas. Na, čia vienas iš variantų, bet tada blank page'o jau negausi, jisai bus su kitais nustatymais. Yra vienas pagrindinis kontrolinis pavadintas, tai jisai yra būtent pagal šitą nustatytas. Tai yra Audiotono tasai darytas pats pirmasis, ar ne, programavimas? Audiotono dar jį. Jo, nes aš tai kopijavau iš kontrolinis. Tai galima kontrolinis. Čia buvo daryti matyti 2 testai. Chorai 16, o kur aš mačiau buvo... Matai, buvo pagrindai sudėti. Audiotonas setup. Taip, yra. Tasai teisingas pagrindinis, kuris jau bet kokiu atveju veiks. Bet, ta prasme, kontrolinės tai yra jau pagal šitą sceną sureguliuotas, kaip ten iškarpyta. Pagal lauko? Ne, pagal vidaus. Pagal vidaus, o kas karta? Darius. Koks Darius? Iš kur? Dabar jis Vilniuje dirba, nežinau. Čia dirba. Garsistas kažkoks? Jo, garsistas, jisai čia dirba. Jeigu viduje yra padaryta, tai tada viskas tvarkoja. Jis sakė, jeigu kas atsitiks ir iš karto jau eiti į tą kontrolinį ir darytis iš to per naują folderį. Tai čia taip. Tada yra, o kuris yra kontrolinis? 20 kažkuris. 29. Kontrolinis. Tai tada šitas yra salės kontrolinis, jeigu kažkas su parametrais nesigauna, tai tada čia toks kaip ir factory resetas gaunasi toks su teisingais parametrais, kurie yra nustatyti pulti. O lauko scenai, aš manau, buvo suprogramuotas Audiotono setup. Lauko aš nežinau, gali... Aš mano kolega Arūnas mano paleidinėjo, tai čia turėtų būti teisinga ta programa. Jo, tikriausiai bus tas Audiotono. Galima pasižiūrėti, kiek čia teisybės yra. Recall. Keista. Ką iš jūsų važinėja? Labai nustebau biškį. Na gerai, žiūrim, kas čia yra. Neduoda. Tu kodėl jo neparenka? 4 sim. Tai žiūrėk, kad... Tu miksas. Čia. Ir kas čia yra? Čia yra viskas pakankamai teisingai suprogramuota pagal... Palauk, 1.7, 8.9, efektai laukatinti, šičia. Kai šiaip paskalė tokia didelė, aš niekaip. Kieno? Aš to nesigilinu. Šita? Va šitas dalykas. Šitas, čia equalizeris. Ne, prasme, va šitas. Čia equalizeris.
Aišku, tai ta prasme, kaip Tokia analogo situacija. būna, tai čia tas pats skaitmenos. Faktiškai taip. Tik tai čia netgi ne faktiškai, čia visiškai tas pats, tik tai, kad čia daugiau pribambasų. Supratau. Reguliavimas gaunasi visiškai identiškai. Manau, kad čia yra nustatinėta laukai, tik tai man kažkodėl per mažai kanalų. 8, pavyzdžiui, pliko ekvalizerių paliktas. Kompresorius tuščias. Gerai, pradedam tada, grįžtam, aš pabandau dar sukurti naują puslapį ant Siencų. Negaišt labai smarkiai laiko. 29 turėtų blemba šičia spaustas, kodėl jis nesispaudė istoriną, jisai kopijuoja iš karto. Kopija, kad. Čia yra gainai pavadinimas jau. Recall document. Ne, čia slotai, document. Mirko channel job recall safe. Blemba, iš tikrųjų nežinau, galėčiau pasiskaityti, bet bijau, kad nusibosim laukti. Tai nieko.